Vėl esu šoko. Only smile. Ten vaikas visas, aš žiūrėjau jūsų streamą. Da, imam. Yra vienas prie tavęs tiesiai. Dar vienas žmonės. Įbidėjau, šaudyk juos. Strykus turiu. Ai, mes. Visą naują. Be def mašiną tik tai likau. Yra. Aš priekį, tu galą žiūrėk. Laiptai yra. Bet pas mane yra. Pinigai. Yeah. Turiu strykus kažkius. Nepilnus, aišku, bet... Blet, yra. Aš naujo. Gerai naujo pusė. Kur buvo? Ai, visus numirė. Visus vidė. Prie glasų žiūriu. Nieko nesimai. Midė vienas buvo. Turiu. O tada dar mačiau midę. Jo. Turiu tą dar vieną sydą. Dar jis sydą ten. Nuėmėjau šydą. Dai, nuėmėjau. Aš galvoju, atsigulė ten. Palauk. Seno, jie galim bėgti. Nėra labai gerai, čiūvai, nėra tikrai. Nu, pas jos matai, tas vienas yra vaikas. Toks, ne tas, kur vienas devyni, tas, kur trys devyni sėdė. Tas tai... Šaudyt. Snaipers yra. Tuoj, pala, pašalinsiu. Aš čia lauksiu, būtent pažiūrė. Ir aš lipu viršų. Padėsiu. O, kad visus strigus vėl. Ateis tavo karočių iš apvalaus. Nematau. Dar vienas. Va, kaip tik jūs visi palaukai. Vau, jie keturi... Vau. O tava, kodėl man keturis taškus rodė ten? Nusitrysė. Dar vienas yra ten. Abu su def mašinais, ble. Ble, aš nemokas aš šaudyti. Jis kupis daną. Yra, trysia. Oh my god. Nemanau, kad jam labai patinka loš, nes jis trysia prieš du lošę. Įbidėjau, aš keturi čia įmu.
Įdomybė. Dar vienas mačiau. Nusistrėsiu. Kaip jo dar neišaudyti def mašiną, bet aš iškart ištaškiau. Aš po kelias kolkas kažkaip po 5, po 6 šaudau. Trolį, kurva granatą numečiau ir lakstau ratu, blėt. Tai jo, tas būna, kaip prieš pubačių važydė. Aš tą nusimsiu, kad bus tai bėga. Ne, gaila man def mašiną ant jų naudot. Dar vienas tiesiai, atsigulė. Takas, blėt. Po mažiausiai tikėsi, tas ir išlenda. Tu, aš dar šitą palaikysiu. Bet ką aš žinau, per pubą jie net nėra tokio blogio, aš sakau, šiandien lošia su jais. Can we join an MC?